Sveiki, aš Remigijus Vašila. Aš Erikas Lukoševičius ir čia mūsų pirmoji video pamoka ir šiandien jums paaiškinsim, kaip atlikti princą. Kaip žinot, aš princą dar nemoku, todėl šioje pamokoje būsiu tik Eriko pagalbininkas. Pradėję treniruoti princą, turite pasisemti daug motyvacijos, ryšto ir pastangų, nes jums prireiks poros mėnesių. Jam išmokti. Kągi, kaip žinot, princas yra jėgos pratimas ir reikalauja nemažo fizinio pasiruošimo. Tada aš jums parodysiu pratimą, kuris padės sustiprinti princo kūno raumenis. Šis treniruoklis yra kiekvienoje sporto salėje. Atlikti pratimą reikia štai taip. My kingdom, if you want it, so just love me. Cause you're so beautiful, I can't do it all alone without a queen. It's not a fantasy, so just marry me. What is a leader? Who are the people? I don't know, but tell me. Martyla tai yra dauginė voverė, tik tai iš jėgos. Pratimas atliekamas reikia nusileisti iki nugaros apačios ir vertis atkūnai. Verčiantis riešus užlenkiant kuo daugiau. Ir tada iš jėgos stengiatės kuo rečiau dėl pakilti viršų. Dabar jums parodysiu Pito Frezą, kuris yra daug sunkesnis negu Martyla. Ir prieš treniruodami Pito Frezą reikia gerai apšilti riešus, kad nebūtų traumų. Ir darome tokius pratimus. Gerai pamankštinę riešus. Galite treniruoti. Geriausiai pratimai yra tokie nusileidimai ir pasikelimai. Ir atbolinis kitą frazą. Pagrindiniai raumenys, kurie dirbo princui, tai yra dilbis, bicepsas, pečiai ir krūtinė. Šis pratimas jums geriausiai pasitreniruos. Susirandat legendas ir užkišat kojas. Ir nusileidžiat ir pasikeitat. Daugelio žmonių pirmą kartą atliekant princą sunku pakilti nuo apačios. Bet šis pratimas jums pradės ištreniruoti. Geriausia daryti ant žemo aukščio, lygiagrečių arba ant tokio žemo turinio. Išsitiesite ir stengiatės, kaip jūs į princą prisitraukti. Taigi, princą treniruokite kokius 2-3 kartus per savaitę, o darykite setus po kokius 4-5 pakartojimus pagal jūsų pajėgumą. Ir jeigu jūs patiko mūsų video, laikinkit, dalinkitės ir kursim daugiau tokių pamokų. Aš esu Remigijus Vašila. Ir aš Erikas Lukoševičius. Iki kitų kartų. Look at my castle, it's so tall with the princess draw. Say that you love me now, I've got golden.